Seimas priėmė įstatymo pakeitimus, kuriais siekiama užtikrinti lobistinės veiklos viešumą ir skaidrumą, užkirsti kelią neteisėtai lobistiniai veiklai. Primtų įstatymų nuspręsta naujai reglamentuoti lobistinę veiklą, jos priežiūrą ir atsakomybę. Šio įstatymo nuostatos nebus taikomos nevyriausybinėms organizacijoms. Prieš balsavę Seimo nariai tikina, kad pakeitimai laukiamų pokyčių net neš. Kas iš tikrųjų keisis? Atsakymas reportaže. Lobistinė veikla apibrėžiama kaip lobisto siekis daryti įtaką valstybės politikams, pareigūnams, tarnautojams, kad būtų primami ar neprimami teisės aktai bei administraciniai sprendimai. Pagal įstatymo pakeitimus lobistu bus laikomas tik fizinis asmuo, kuris turės atitikti nustatytus reikalavimus ir vykdys lobistinę veiklą. Lobistinę veiklą realiai vykdys lobistai profesionalai, samdomi asmenys, ir lobistai asociacijų ir kitų viešųjų ir privačių juridinių asmenų vadovai arba darbuotojai, kuriems bus pavesta ar nurodyta vykdyti lobistinę veiklą. Aiškiau apibrėžia būtent, kas tie asmenys, kuriems gali būti daroma lobistinė įtaka. Atsiranda prievolė būtent lobistams aiškiau deklaruoti savo santykį ir tą dalyką daryti greičiau, nes pagal galiojantį įstatymą tai jie tą dalyką galėjo daryti metų bėgyje ir nenurodant asmens, su kuriuo jie kontaktavo. Lobisto pagrindinė pareiga per 7 kalendorines dienas nuo lobistinės veiklos pradžios dėl konkretaus teisės akto projekto ar administracinio sprendimo, žodinio ar rašytinio nuostatų aptarimo su asmeniu, kuriam siekiama daryti įtaką, elektroninėmis priemonėmis deklaruoti šią veiklą vyriausiai tarnybinės etikos komisijai, juos nustatyta tvarka. Kai iškildavo į viešumą vienas ar kitos korupcinės bylos, kurios buvo susietos su vienu ar kitu įstatymu, su jo priėmimu, iš tikrųjų būdavo sudėtinga apibrėžti, kada ta riba buvo peržengta. Tai tokiu atveju šitas įstatymas aiškiau apibrėžia būtent tą santykį ir aiškiau apibrėžia, kaip tas santykis turi būti deklaruotas. Aš per 8 metus gal 2 kartus buvau sutikęs lobistą, kuris ištraukė kortelę, parodė, kad yra lobistas, registruotas lobistas ir prisistatė. Ir man atrodo, kad tokių registruotų lobistų, kurie kalbina Seimo narius, yra labai nedaug apskritai. Tai dabar aš norėčiau paklausyti lygiai taip pat jūsų, o ar po šito įstatymo dabar tų lobistų padaugės ir tikrai jie registruosis ir pradės aktyviau veikti? Tai manau, kad nieko neįvyks. Tai lobistas yra tai, kad tai be abejo asmuo, kuris yra registravęs save kaip lobistas, grinai kaip savo veiklos rūšis, bet kita vertus gali būti, sakykime, jeigu vat, verslo įmonės atstovas ar tai kažkokios kitos bendruomenės privačios atstovas, tai jeigu jisai nori vienaip ar kitaip prastumti vieną ar kitą įstatymą ar kitą teisės aktą, tai šiuo atveju jis irgi bus skaitomas kaip lobistų. Ar teko jums su lobistais susidurti ir kaip jūs su jais reikia bendrauti, nes nu, jie konkrečius interesus turi, ar ne? Su manim atvirai pasakius, lobistų nebendrauja. Aš tik tai komiteto posėdį, taip mes kaip aptarinėjame tam tikrus įstatymus, tai yra pakviečiami ir mes išklausome jų nuomonę, bet asmeniškai aš kontaktų dėl konkrečių teisės aktų nesuturėsiu. Seimas priimtomis pataisomis įtvirtino, kad pavyzdžiui, viešosios informacijos rengėjų veikla skleidžiant viešąją informaciją, fizinio asmens pareikšta nuomonė dėl teisėkūros, peticijos, referendumo, piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos teisės įgyvendinimas, valstybės ir savivaldybių institucijų ar įstaigų pakviestų asmenų veikla, kai jie kaip ekspertai ir specialistai dalyvauja pasitarimuose teisės aktų projektams rengti, nebus laikoma lobistinė. Buvo nuogastavimai dėl kitų asociacijų, kurios nori atstovauti viešą interesą, ar tai verslo interesą, ar tai sodininką, ar tai profsąjungą. Tai iš tikrųjų šitas įstatymas palieka galimybę jiem atstovauti viešą interesą, kaip numato jų įstatymai ar jų įstatai. Mažoji valstybė tu iš viso beveik visus pažįsti aplamai. Tai yra vienas dalykas. Labai sunku surasti kokį nors nelobistą ir kokį nors interesą. Čia visi yra persipinę. Visos nevyriausybinės organizacijos yra iš esmės lobistai. Mes jos priminėdami įstatymus, vertinam jų pasiūlymus ir panašiai. Tai yra natūralu. Tai tie patys lobistai, kurie užsiregistruoja kaip lobistais, man teko susidurti su tais, kai
atstovaudami vieną interesą pateikė vienus argumentus, kitą kartą atstovaudami kitus pateikė visiškai priešingus argumentus. Kaip jį priimti, tos argumentus, rimtai ar nerimtai, kaip? Tai tas, iš esmės, šitas įstatymas, jisai vargu reikalingas mūsų šitom sąlygom. Geriau nevyriausybė, tvarkykime statutinius, kitus santykius, viešų interesų dalykus. Tenka bendrauti turbūt ir jums, pavyzdžiui, su vokiečių, prancūzų parlamento nariais ir visada norisi jų patirties paklausti, būtent į toj srity. Labai daug diskusijų ir ten kažkaip tai tos sąmokslo teorijų mažiau, jie kažkaip tai žiūri praktiškiau, pragmatiškiau. Mes visur žiūrim tik blogį. Taip jau yra, dėja taip, mūsų galbūt ta sovietinė patirtis ir bloga praktika tų visokių rezonansinių įvykių, bet jeigu mes tik tai matysim blogį ir nieko nedarysim, tai mes ir gyvensim tam, malsimės tam, nu, nenoriu sakyti to blogo žodžio, eikim į priekį. Vis tiek tai yra žingsnis pirmin. Įstatymas apie lobizmą be lobistinės veiklos apibrėžimo. Įstatymas be savokų apie tai, kas yra lobistas. Nes praktiškai pagal 7 straipsnio paskutinį 7 dalį visi galės nesiregistruoti lobistais. Reiškia, su lupa ieškosime lobistų. Ir pagaliau, netgi atradę su lupa tą lobistą, mes to neturėsime jo registruoti, nes nėra bus nei duomenų bazių, nei FTEC'ui privalomumo juos registruoti. Tai įstatymas reikalingas, tačiau į tai, ką jisai išvirto, man yra sunku balsuoti už. Atsisakyta siūlymo įpareigoti, pavyzdžiui, Seimo narius pranešti, su kuo jie susitinka aptarti įvairių įstatymų. Deklaruoti kontaktą su lobistu. Deklaruoti kontaktą, nieko daugiau. Sąlygos deklaruoti, kad susitikai. Tai dabar visa tai išbraukiama ir aiškinama, kad vėl tai yra perteklinis dalykas. Tai jeigu einam tokiu keliu, tai galim įstatymo iš vis nepriiminėti. Jisai netenka prasmės, įrankių, daugybės. Nu, nesuprantu. Buvo siūloma perteklinė, manau, nuostata tai, kad asmuo, kuris turi teisę priimti vienokius ar kitokius sprendimus, tai jis turėjo pareigą nustatyti, ar asmuo turi pažymėjimą ar neturi pažymėjimo lobisto, o jeigu jis neturi to pažymėjimo, iš karto pranešiu vyriausio tarnybinės etikos komisiją. Tai įsivaizduokime, Seimo narys dalyvauja susitikime. Prie jo prieina asmuo, kuris turi tikrai pasiūlymą dėl vieno ar kito teisės akto. Tai vietoj to, kad su juo bendrautų, Seimo narys iš karto turi pareikalauti pažymėjimą. Taip po to, jeigu to pažymėjimo neturi, Seimo narys atsisako su juo bendrauti. Tai man atrodo, tikrai tai dar labiau atgrasytų žmonės nuo tų žmonių, kurie priiminėja sprendimus, kurie atstovauja būtent jų interesus. Nebus tobulų įstatymų arba stebuklingų įstatymų, nes, man atrodo, daug kas priklauso nuo pačio politiko ar valstybės tarnauto ar pareigūno, ar jis jaučia ar ne tas ribas, kur prasideda privataus ir viešo intereso konfliktas, kur vienai par kitaip jis jau pradeda vykdyti nebe savo pareigas, o būtent nori įgyvendinti sprendimus, kurie galbūt yra atstovaujantis daugiau grupinį asmeninį interesą. Lobistui bus draudžiama teikti asmenį, kuriam lobistinė veikla siekiama daryti įtaką, dovanas arba žadėti atlygį už priimtą ar neprimtą sprendimą, o pačiam asmeniui priimti iš lobistų dovanas ar kitokį atlygį. Balsavo 113 Seimo narių, už 81 prieš 1, susilaikė 31 Seimo narys. Taigi, legendinis Lietuvos Respublikos lobistinės veiklos įstatymas priimtas.